Dar viena investavimo idėja – išmokanti pasyviomis pajamomis 12,76% dividendais, išmoka pinigus kas 3 mėnesius ir pastaruosius 5 metus kompanija didina išmokamus dividendus vidutiniškai po 10,59%. Tai specializuotas nekilnojamo turto trustas, kuris specializuojasi būsto paskolomis ir kitokio pobūdžio paskolomis suteikiamomis nekilnojamam turtui įsigyti, kas gali būti viena iš opcijų praplečiant savo turimas investicijas nekilnojamo turto sektoriuje. Tai šiame video kiek plačiau apie pačią kompaniją, parodysiu, kiek reikėtų ją investuoti, kad jau dabar galėtum gauti bent jau minimalią šalies pensiją ir parodysiu, kaip atrodo pats investavimo procesas perkant šios kompanijos akcijas. Smagu, kad užsukai kanalą apie finansus, kur ketvirtadienį, šeštadienį ir kartais sekmadieniais išgirsi naujausias investavimo idėjas, šviežiausias rinkos naujienas ir bendrai sužinosi daugiau apie investavimą. Jeigu tau patinka turinys, paprasta kalba apie investavimą ir pinigus, prenumeruok šį kanalą ir būsiu labai tau dėkingos, jeigu skirsi vieną sekundę spragtelti like mygtuką už šios apžvalgos paruošimą. Ačiū tau ir pradedam. Arbor Realty Trust oficialiai yra nekilnojamo turto trustas, reitas, tačiau ši kompanija tiesiogiai neinvestuoja į nekilnojamo turtą. Ji uždirba pinigus iš paskolų davimo norintiems įsigyti nekilnojamo turtą. Tai vienbučius namus, daugiabučius namus ir komercinės paskirties objektus. Žiūrint pastaruosius 10 metų, kompanijos pelningumas vienu momentu buvo pakritęs dvigubai. Bet nuo tada iki dabar pelningumas paaugo 4 kartus ir išmokamas pelnas nuo 2022 metų pradėjo viršyti 90%. Tai reiškia, virš 90% yra išmokama akcininkai. Ir galima matyti, kad pastaruosius 12 mėnesių buvo išmokėti 104% dividendais, tai daugiau negu uždirbo. Ir taip dažniausiai būna, kai kompanija išmoka ne dabar uždirbtą pelną, o papildomai išmoka kiek anksčiau uždirbtą pelną, tai dėl to gaunasi virš 100%. Per pastaruosius 10 metų kompanijos akcijų kaina beveik patrigubėjo, per pastaruosius 5 metus paaugo 11%, o vertinant pastaruosius 1 metus turime 4,35% pakritimą. Bet šios kompanijos pagrindinis tikslas ir nėra vertės auginimas ir nereikėtų investuoti į šią kompaniją tikėtis uždirbti daug pinigų iš akcijų pardavimo, parduodant jas brangiau negu pirkai. Ir to jau parodysiu, kodėl. Kompanija pastaruosius kelis metus išmoka 2-ženklius dividendus pasyviomis pajamomis akcijų turėtojams. Vertinant pagal dabartinę akcijų kainą, išmokami dividendai yra 12,85% nuo investuojamos pinigų sumos. Tai sakykime, jeigu suinvestuosi 10 tūkstančių eurų ir jeigu ateinantis išmokami dividendai bus nemažesni, gausi 1285 eurus pasyviomis pajamomis. Bet šios kompanijos išmokami dividendai pastaruosius 10 metų taipogi auga. Pastarųjų 5 metų vidurkis yra 10,59% augimo. Ir jeigu šios kompanijos akcijų už 10 tūkstančių eurų būtum nusipirkęs ne dabar, o prieš 10 metų, šiemet tavo gaunami dividendai būtų 24,86% dydžio, kas būtų 2486 eurai. Tai įsivaizduok, suinvestavai 10 tūkstančių kažkada, jie ten taip ir liko, šiaip padvigubėjo vertė, 94% paaugo vertė per 10 metų ir dabar per metus gauni 2400, kas yra ketvirtadalis nuo investuotos pinigų sumos. 4 metai ir padvigubėjo investuoti pinigai, plus dar pirmus 10 metų būtinai kiekvienais metais pasidės pajamas. Trumpam skaičių užteks, aš investuoju per Freedom 24, tai yra man patogiausias iš išbandytų brokerių ir jisai taiko vienus mažiausių mokesčių Europoje, tai yra 2 eurai ir 2 centai už akcijos įsigymą ir dabar galioja akcija. Kuriant paskirą su vardinė nuorodą, kurią rasi iš šio video aprašyme ir šiame trumpame registracijos ir naudojimas instrukciniame video, užsiregistruojant su vardinė nuorodą galėsi gauti iki 800 dolerių vertės akcijų dovanų. Tuomet, prisijungus prie savo paskyros, keliaujame į prekybos skiltį, paieškos lange suvedame kompanijos pavadinimą arba trumpinį abr.us, nurodom, kiek akcijų norim pirkti, pavyzdžiui 40, spaudžiam pateikti pirkimų užsakymą, patvirtiname ir patvirtinus pirkimų užsakymą jis bus išsiųstas ir užpildytas ir daugiau nieko nedarant, kas 3 mėnesius tau ir man į sąskaitą kris pasyvios pajamos, jeigu turėsim šių akcijų, kurias galėsime išgryninti ir nusipirkti ledų arba galėsime naudoti
toliau investuojant į kitas investicijas arba pirkti tų pačių kompanijos akcijų. Tai šitaip paprastai atrodo investavimas į šios kompanijos akcijas. Na, o šiam momentui suinvestavus 62,5 tūkstančius eurų į šios kompanijos akcijas arba bendrai per skirtingas kompanijų akcijas, kurių bendras vidutinis dividendinis pajamingumas būtų 12%, kiekvieną mėnesį vidutiniškai gautum po 500 dolerių, kas ir būtų daugmaž tiek, kiek ir minimali pensija Lietuvoje. Tai nebūtina laukti pensinio amžiaus, kad gauti pensiją, tai pensija netiesiogiai, ją galima susikurti savarankiškai, gaunant pasyvias pajamas kiekvieną mėnesį, ir nebūtina turėti iškart 10 tūkstančių eurų, investuoti galima po truputį. Ši kompanija keliauja į sąrašą, kuo praplėsiu savo dividendinį portfelį ateityje, o visas mano turimas 22% metinių palūkanų kiekvieną mėnesį išmokančias investicijas gali pamatyti ir sekti gyvų laikų su šią nuorodą. Jeigu dar neturi Freedom 24 paskyros, užsiregistravusi vardinę nuorodą, kurią rasi šio instrukcinio video aprašymo, galėsi gauti iki 800 dolerių vertės atsitiktinę akciją dovanų, kad investavimo pradžia būtų įsimintinesnė. Sėkmingų investavimų ir pasimatome kaip visą ketvirtadienį, šeštadienį ir kartais sekmadienį.